Labai diena, gerbiamasis posėdžio pirmininkė, gerbiamieji Seimo nariai. Seimo nariai pateikė man klausimus susijusius su banko snoras, bankroto administratoriaus veiklos tyrimo ir ikiteisminio tyrimo nutraukimo. Šio tyrimo rezultatai yra svarbus labai dideliai visuomenės daliai. Ypač banko kreditoriams, dėl to pavedžiau aukštesniam prokurorui generalinėje prokuratūroje patikrinti nutarimo nutraukti ikiteisminį tyrimą, teisėtumą ir pagristumą. Atsakydamas į man pateiktus klausimus, pateiksiu tik tyrimo metu nustatytus faktus be jų vertinimo. Priešingų atveju, mano viešas pasisakymas galėtų būti vertinamas kaip spaudimas bylą tikrinančiam aukštesniajam prokurorui panaikinti ar palikti galioti nutarimą nutraukti iki teisminį tyrimą. Pirmas klausimas. Kodėl buvę neteisėti pavedimai į tuometinės Seimo pirmininkės Irenos Daugėtienės sūnaus įmonės sąskaitą, kitas sąskaitas, nepadarė žalos valstybei, nes minėto bankroto administratoriaus atstovaujama tarptautinė finansų konsultacijų įmonė šių metų vasarą savo sprendimu geranoriškai pervedė visą viršytą sumą į banko snoras sąskaitą. Ar jūsų nuomonė tokiais veiksmais nebuvo padaryta žala pasitikėjimui bent jau Lietuvos valstybė, jos finansų sistema? Atsakymas. Norėčiau patikslinti ir pabrėžti, kad atliekant ikiteisminį tyrimą buvo nustatyta, kad žala bankrutuojančiai akcinei bendrovei bankui snoras ir jo kreditoriams buvo padaryta. Jos dydis daugiau nei 1 200 000 litų. Ar priimant sprendimą nutraukti ikiteisminį tyrimą buvo deramai įvertinta ne tik turtinė, bet ir neturtinė žala, atsakys patikrinimą atliekantis prokuroras. Antras klausimas. Prašau paaiškinti, kodėl padaryta civilinė žala atlygino netuometinės Seimo pirmininkės Irenos Daugutienės sūnaus įmonę, kuriai neteisėtai buvo ir yra pervestos lėšos, o minėto bankroto administratoriaus atstovaujama tarptautinė finansų konsultacijų įmonė. Ar jūs neišvelgėte akivaizdžių korupcijos požymių? Atsakymas. Pagal Lietuvos Respublikos įmonių bankroto įstatymo 11 straipsnio 6 dalį, bankroto administratorius privalo atlyginti nuostolius, kurie atsirado dėl jo ir arba jo padėjėjo pareigų nevykdymo ar netinkamo vykdymo. Bankroto administratoriaus profesinė civilinė atsakomybė už fiziniams ar juridiniams asmenims padarytą žalą, atliekant bankrutuojančių ar bankrutavusių įmonių bankroto procedūras, draudžiama privalomuoju draudimu. Todėl gali būti sprendžiamas klausimas dėl žalos atlyginimo draudimo lėšomis. Tačiau bankroto administratoriui įstatymai nedraudžia ir savanoriškai atlyginti atsiradusius nuostolius. Noriu pažymėti tai, kad į žalos atlyginimo ar neatlyginimo faktą nėra atsižvelgiamas sprendžiant, ar buvo padaryta nusikalstama veika ar ne. Trečias klausimas. Kai buvę neteisėti pavedimai į tuometinės Seimo pirmininkės Irenos Daugutienės sūnaus įmonės sąskaitą, kitas sąskaitas nebuvo padaryti tyčia, nes bankroto administratorius Neilas Kuperis tai atliko nebūdamas Lietuvos Respublikos piliečių ir nebūdamas išsamei susipažinęs su mūsų šalies teisės aktais. Ar jūsų nuomonė įstatymo nežinojimas atleidžia nuo atsakomybės? Ar jūsų nuomonė Lietuvos Respublikos piliečiams ir ne Lietuvos Respublikos piliečiams yra taikomi skirtingi atsakomybės kriterijai? Atsakymas. Įstatymo nežinojimas tikrai netleidžia nuo atsakomybės. Tai pažymė ir prokuroras nutarime nutraukti iki teisminį tyrimą. Tačiau prokuroras mano, kad Neilo Kuperio veiksmai nesudaro pagrindo taikyti baudžiamosios teisės normas. Dar kartą norėčiau pabrėžti, kad suvokiant šio iki teisminio tyrimo atgarsį visuomenėje, šiuo metu vyksta tyrimo medžiagos patikrinimas. Taigi bus dar kartą įvertinta, ar buvo gauti visi būtini faktiniai duomenys ir ar jie buvo tinkamai kvalifikuotai įvertinti. Dėkuoju uždėmesi.